Sveiki, visi žiūrovai, čia vėl aš Mantas ir šiandien žaidžiame Debelkacą. Atsiprašau, kad nebuvo praeitų video, kaip ir buvau sakęs, žinokit, nenorėjau tiesiog filmuoti tuo metu. Dabar atsirado nauji update'ai, kur kiekvienas žmogus tai turėtų žinoti. Dabar atsirado toksai update'as, kad tipo 60 milijonų žmonių parsisiuntė šitą žaidimą. Ir dėl to atsirado Godzillos lygiai ir visokie kitokie. Dėl to šiandien bandysime juos perėti arba dar kitas dienas. Nes jie bus... Nes jie bus iki rugpjūčio 30 dienos. Nuo 16 iki 30. Ką? Tenais 11 valandos. Gerai, pradedam. Nežinau, kas čia bus tokia. Gerai, pradedam nuo kažkokių dovanų. Visų pirma, žmonės pažiūrės, kaip čia lygiai bus. Bus vienas. O ką? Bus lengva. Aš taip galvoju. Kai didelis, žmonės jau per didelis, jau per daug didelis, mes jau nebematom nieko. Kas mes per bokštą? Aš nežinau, jisai žiauriai blogai atrodo. Šitą bokštą bus nelengva nukilinti. Jeigu tiek laiko, tipo, ne laiko, bet aš pagalvojau, gal dabar reikės šitam įtrinti 60 kartų, o 60 yra milijonų pasisinkusių. Aš nežinau, bet aš taip galvoju. Lengva. Gerai, viską gauname taip, kaip ir kiekvieną kartą gauname. Ir šitą paspaudžiame. Oi, žmonės šitą paspaudžiame tyčia. O čia daugiau tai padariau yra. Žmonės, kaip mes šito nepamatėme. Tu žiūrėk, jūs pasižiūrėkit, čia kiek dalykų galėjau gauti. Varom vėl. Žmonės, visus turim gauti dalykus. Tu matai, kiek tenais tiketų yra. Iš viso. Aš nežinau, kaip gauti didesnį skolą, bet aš galvoju, kad turi atsiųsti daugiau karių. Jo, labai daug karių. 2 katinai priekyje ir kokia armija čia. Šitas man patinka, žinokit, žmonės, aš šitą buvau patobulinęs. Aš nepadariau specialaus video. Bus dar šiandien video. Jeigu man vis... Bus video biškai, tenais bus kitos žaidimas. Visi buvo seniau tą žaidimą matė, bet... Jis bus filmuojamas ant kompo. Be balso. Ir jis tiesiog muzikos ir tiesiog neliūsas video. Nebus ilgas video, ne. Bet dar bus vienas video. Jau dabar užtektinai gavome to skauro. Aš nežinau, žmonės, ką man daryti, aš negaunu tiek, kiek reikia.
pabandom vėl pereit, bet šį kartą nenaudosim daug karių. Okay. Šį kartą čia du tie kažkokie šovėjai, kažkokie tokie. Gerai. Aš visą laiką štai galvoju šitos siuntinės. Ai, ne, gal atrodo, kad daugiau hitinių tipo man atrodo, ar ne? Nežinau, kažkaip taip. Laimėjom. Mūsų sūras dar mažesnis. Žmonės jau nebevaram šitą dalyką, čia per sunku. Tik padauginam gal kelis karius. Žinau, kas specialus turiu. Ir aš supratau, ką tas akis daro, žinokit. Planu, ko aš čia turiu? Ant superhero, nueiktų velnias. Suprantat, kai... Žinokit, dabar jums parodyti ir paaiškinti, žinokit, čia per sunku buvo. Taip ir... Jata. Žmonės, kad daug nešneko, aš tiesiog bandau čia viską susiraminti. Valkyrę galim panaudoti, bet tai jau biškį per sena. Galim kažkiek patobulinti, bet nebeužteks pinigų. Žodžiu. Žmonės, pradėsim istorinį dalyką, kokio ne vienas pasaulis matęs. Nu, gal ir yra daug kas matęs, bet prasidėjo dabar viskas. Čia 3 stage'ai. Čia 1 stage'as. Viskas. Žmonės, prasidėjo. Godzillos lygiai, varom. Oh my god. Ko čia? Oh, čia šino Godzilla. Nekreipkit dėmesio, man patinka kaidžių. Nu, pavyzdžiui, kad Godzilla. Aš mano boksą sunaikint. Turėjau tai anksčiau suprast. Žmonės, čia žiauriai sunku yra. Mes turim jį nugalėti. Ir panaudot mūsų kelias pavardus. Ir viskas bus gerai. Iš karto. Mano, kas per velnas, jis kuriuo momentu gali čia pašauti. Tiesiog taupyti čia viską. Aš nežinau. Nebesiekia čia taip palai.
O, jis nieko dabar nedaro. Kai aš tik paleidžiu, tada jis kažką daro. Visą laiką čia eis. Ne, kodėl? Vis tik tai turėjau žinoti. Gerai, varom šitą kažkokią ligą. Aišku. Košė Leviatina, Rises, košė, nežinau. Vėl ta pati muzika. Labai gera muzika. Visai graži muzika. Aš žinau, kad va šitą kupetą galima gauti pačiai ir... Ir aišku, dabar aš miręs. Tik pradžia buvo, kai viską galėjau pasiimtinėti. Mano buvo tas bijimą paleisiu, mano buvo aktidai. O, ne! Ne, žmonės, čia ilgesnis mepas. Žmonės, pagaliau radom galimybę kaip išgyventi. Šitame mepė yra ilgesnis mepas. Nu, žodžiu, nesuprasti, čia yra mepas, kuriame yra kitas mepas, kuris dar yra kitame mepe. Aktyvino kažkokią Godzilla? Kas čia? Pala. Tai negali būti įmanoma. Aš turiu Godzilla. Siaubas, aš turiu Godzilla. Ketą biškį turiu. Prašau, čia yra nuolaida. Toks skirtumas. Man reikia pinigų. Duokit man pinigus. Man reikia šito. Bent vieną ketą, kuris yra reikalingas Godzillos lygai. Dabar aš turiu kliūpinti vietoj kažko. O kaip gerai. Dar plius meniu, kurį dar 5 man duo. Pats paskutinis. Ir jis nukilina blakus. Taip pat čia tik blekai yra. Wow, kiek daug damidžio daro. Išpilvo tą savo ugnį. Iš pilvo. Paleidžia. Dabar gali būt, kad šitas video bus ilgas. Unito info. Infoteka. Gerai. Ką, iškeičiam šitą, jisai toks visai lėtokas. Kur man jį dabar dėti, jisai toks brangus. Va, į pirmą eilę. Geras. Kažkokius atsisuko. Aišku, kažkokiam bokšte pačiams. Ar man čia taip atrodo? Gerai, čia iš karto kai sunku. Ne. Gerai, kad jisai ne į bokštą vien šaudo. O, ne, labai mano paliu šitas pataikyti. Ne. Kaip jie nenugali šitų? Nesąmonė. Žmonės, čia neįmanoma išgyventi, būna tie kaliai nebeįveikia va šitų pačių lėviausių kalių. Kur čia darosi? Žiūrėk, kad buvo kol bežionė įveikia. Žmonės. Miršta armija į sekundę.
visą laiką taip stovėsim, jeigu niekam nebus greita. Žiūrėkit, va vienas bymas ir jau visas mano armija numeris. Ne, dabar, kad ten reikia tik vieną smūgą. Maždaug. Ne, dabar jisai jau tikrai bokštą sunaikins žmonės. Dabar jisai bokštą sunaikins. Bet jis galėjau dar tą paleisti. Paskutinės sekundės. Paleidau milžinišką armiją, kuri toj mirs. Jį vien jau kelino, bent jau vienas karys. Ne! Mano Godzilla numirė. O, lengvai. Užtenka tiesiog greičiausias karys leisti. Jeigu dabar jis vėl apspauna, tai jisai mano šitos visus gatvės dalykus sutraikė. Taip jo, turėtų tokius Godzillos veikus padaryti, nes šitą geimą sukūrė japonai ir čia kiniečiai, nežinau, bet ir Godzilla filmus jie sukūrė. Va. Paskutinis. Matė, kad jis Clash'as kažkoksai. Komanda kažkokia. Ir ką bent jau įspėjau paleisiu. Ne? Gerai, dabar čia nesąmonė gryna žmonės. Čia jau gryna nesąmonė. Kaip? Saugokit mano bokštą. Kariai. Ne. Kaip aš šimauksnys, jeigu jisai toksai greitas yra. Ne, žmonės, mes nebeperėsime šito lygio. Čia būtų per daug gerai perėti, žinokit. Ir aš turiu ir savo katų saugoti dar bossams kitokiems, tai dar viskam kitam. Galim vėl šitą pabandyti, bet nežinau, mes čia įvyksim. Ne, žmonės su šito neperės. Prašau, bet čia per sunku yra man perėti, pavyzdžiui. Ja, grįžtam prie normalaus Devil's Gatso. Heavenly Tower. Bet jau turim bokštą. Čia lengva, man užtenka va tokį karą vien paleisti. Ir viską nužudyti. Netgi muzika pakeitė dėl to. Mašinas taip padarė. Nežinau, žiauriai lėtas. Tam per daug ketų jam. Spydą vieną gaunu. Žiauriai geras dalykas.
Tai, matot, žmonės, aš galėsiu tas Godzilla likus vykti biškai vėliau. Gal po 2 metų, gal dar kažkada. Nežinau, bet žodžiu, reikės ilgai laukti. Leidžiam daug karių. Matot, šitas boksas nėra stiprus. Lengva tiesiog. Periam. Oi, kur aš jau žmonės pasispaudžia, neteisė nepalieka. O čia dar ko nors turime. Ai, mes žmonės šitą turim dar lygį, bet jeigu... Nesijėtų dar... Ai, ne, žmonės, mes šitą viso lygį turim perėti. Ir tada galėsim valyti va šitos... O iš reikia dar kitą lygį perėti. Kur? Buvo susirengėm. Ne, aš man šiandien su manim dabar yra. Viskas susitarkau kelius dalykus. Ar nepamiršk, kad šiandien dar bus video, jeigu man išeis jisai. Aš galiu pasakyti 2 užuominas. Tame žaidime galima statyti. Ir aš kažkada jį filmavau 2 kartus. Netgi ir vėliko. Ir viskas. Tai galiu pasakyti. Va. Žodžiu, šį kartą pabandykim paleisti tą Godzilla kažkokią. Visai geras, matot, biškai lėtas, bet vis tiek geras. Klausimas, kas bus ir patobulins 10 lygio. Gal tada sugebėsim nugalėti Godzilla. Čia yra pati didžiausia. Taip, pereisim. Tai bus gerai. Žinai, gal iš tokios Godzillos taps milžiniška Godzilla normali. Gerai, va, ateina vienas karys. Ai, dar nenužudė. Pasirodo, kad jau nužudė.
Žiūrėkit, žmonės, kai mums bus lengva pereiti kiekvieną lygį, kad turėsim va tokią Godzillą. Tokį panašumą. Kaip buvo. Pavyzdžiui. Lengva. Nėra nieko didelio. Lengva. Viskas per kelias sekundės įvykdyta. Aš galiu vieną dalyką pasakyti. Jeigu tik pradedate šitą žaidimą, geriau gaunate gerą karį. Pavyzdžiui, vat kokį superį yra Uberį. Nenaudokite jų. Tiesiog pradėkite viską nuo pradžių. Nuo tų pačių lėviausių karių, kokius va turite, paprastus kelius. Va nuo jų pradėkite, va juos tobulinkite, paskui išsirinkite kai kurios tenais, tiesiog neimti, suprantat? Jis pradės nuo stipriausių karių, jums žiauriai nepavyks lygiai. Reikia viską pradėti nuo pradžių, paskui tobulinti va tokį, va tenais Titaną, ką ten tokį 10 levo. Paskui va jau rinkitės, kokius karius jūs savais norite. Ir tada va jau viskas yra gerai. Gerai visai būtų jums Ninja Cat. Irgi labai geras yra. Pradedantys. O, čia mūsų iš ateities karys. Norėjau sugrįžti į praeitį. Ne į dabartį. Tai ateityje mes turim teleportaciją. Žodžiu. Ko čia bus? Ko čia per kariai? Man čia per daug kalbos mums. Godzilla atrodo arba kad aš žiūriu į tą Godzilla ketą. Gatom kataminų. Gal jie mums padės. Varyt, pala pasižiūrėti. Baikit. Grįžkit. Taip. Nu. Va. Greičiau pareikit.
šito varom, kad daugiau XP gautume. Tai palaukit, grįšiu. Gerai, aš grįžau. Ir va, išleidome kelius dalykus. Dabar galima eiti katų kapsulę. Ne, žmonės, aš susimaišiau, galėjau tą katų kapsulę pakristi vieną tokį gerą dalyką, bet paaiškinti. O, mūsų Lizardas. Geras ir senas. Ir mes daug XP turime, bet tikrai gal tą Godzilla įspėsime patobulinti. Turėtume šitą įspėti, čia daug pinigų yra. O, paprastai Godzilla, dabar šin Godzilla kad. Geras. Žiūri, čia geras mano dalyks. Pala, šito ant jo parašyta. Va, that loves to play Godzilla. Dabar galim vėl bandyti perėti iš čia. Tai mes iš viso perėti. Šį kartą paleisim Godzilla iš karto. Pasižiūrėk, ką jį daro. Spalva pasikeitė. Niek daugiau. Tikra kova. Godzilla ir Ketų. Ir didžiųjų blogiečių. Kas laimės? Nežinau. Nėra žiauriai supras, bet bent jau galima panaudoti visai. Bent jau žinau, kad Godzilla galima paleisti ant juodųjų karių. Lengva. Nu, nežiūri, bet vis tiek buvo lengva. Man, pavyzdžiui. Gal ir jums būtų lengva. Gal jums bus. Gerai, turim oranžinę galvą. Čia žmonės skaičia lengva net neatsintė. Aišku, dabar bus galva. Žiauriai sunku. Bet visi kaip priekį einam po biškį. Kai mes ir priekį nukelinam. Ne, štai kaip angelas kelinam tikriausiai. Šitas gal... Taigi šitas prieš redus yra žiauriai stiprus. Kaip aš to nepagalvoju. Šiandien kažkokia per daug gera diena. Kodėl? Kodėl tokia gera šiandiena? O, taip, kad mums daug davė visko. Vali vėl į ekspediciją. O.
vėl grįžo. Vėl. Duoda tau greitumo serma. Viskas. Turim vėl neblogai visai daug pinigų. Man reikia žmonės dalyką pasižiūrėti. Va, norit pasižiūrėti. Tik 2 kariai taip pat čia. Bet jis gali paaugti. Pirmai pasirodė. Oi, sorry, žmonės, oi, palaukit, grįšiu. Žodžiu, čia buvau aš Mantas ir šiandien žaidžiame The Bell Capsule. Susiksime kitose videose. Ate.